Salomėja. O jos krūtys buvo it 2 dideli apelsinai, akys tarsi šaltinių gelmė, o jos lūpos šypsojosi ir vynuogės skynė, o jos rankos plasnojo ir žaidė likimais, o jos juokas buvo šėtono bausmė, o ji šoko, dainavo ir gėrė, o išėlo, kvatojosi, degė ugnim, o pavasaris žalias kriokliais nuo kalnų nutekėjo, o ji šoko naktin ir naktin, nusimetė lengvą it rūkas drabužį, dengusi kūną nuo įkaitusios vyrų aistros, žinė atnašaujanti griūtį ir žūtį, ragana mirksinčioj žvakių šviesoj, o į menę trinksėdama, bildėdama jau ritosi, išbalusi ilgaplaukė Jono galva, užsiritusi ant auksuoto padėklo, pasakė nešk, pašok dar, pašok Salomėja, užmarštin eidama sudek. Tavo rankos ir tavo troškimai, tavo lūpos pragaro nuodai, savo alkstančią aistrą krauju pagirdyk, užsprink paskutinį kartą pasaulį pravirdyk ir išnyk amžinai. O jos krūtys buvo lyg 2 dideli apelsinai, o jos kūnas buvo sukurtas gimdyt, o į gyvastį tarsi nunokusią vynuogę skynė ir užspringo pati.